Natūra 2000 specialiųjų saugomų teritorijų ekologinis tinklas Europoje. Lietuvoje jis užima 783 tūkstančius hektarų, iš kurių net 491 tūkstantis hektarų sudaro miškai. Beveik penktadalį šių miškų yra taikoma išskirtinė priežiūra. Juose privalomaisiais teisės aktais yra apribota įprastinė ūkinė veikla, pavyzdžiui, pagrindiniai miško kirtimai. Parama pagal Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų priemonę Natūra 2000 išmokos skiriama privačių miškų savininkams, kad jie galėtų tinkamai rūpinti šiais miškais bei įgyveninti jiems keliamus reikalavimus. Taip pat tokiu būdu kompensuojamos prarastos pajamos. Per 5 metus trunkantį Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos įgyvendinimo laikotarpį pagal priemonę Natūra 2000 iš viso buvo skirta per 82 milijonus litų. Per visą programos vykdymo laikotarpį buvo surinkta tik 1115 paraiškų, kai tuo tarpu palyginimui pagal miškų įveisimo priemonės buvo surinkta apie 6 tūkstančius paraiškų. Pagal priemonę Natūra 2000 išmokos skiriama parama priklauso nuo to, kokie ūkinės veiklos apribojimai yra taikomi pareiškėjų priklausančiame plote. Didesnės išmokos yra mokamos tuo atveju, jei taikomi apribojimai yra labai griežti, pavyzdžiui, visiškai draudžiami pagrindiniai miškų kirtimai. Šiuo atveju arba tuomet, jei kirtimai yra atidėti vėlesniam laikui, miško savininkas gauna 963 litų dydžio paramą už hektarą. Norint gauti šią paramą, pareiškėjų priklausantis medynas turi būti pasiekęs 4 prekinės miškų grupės miškams taikoma kirtimų amžių. Išmokos dydis skiriasi, jei miško kirtimai vykdomi pagal teritoriją galiojančius reikalavimus, tai yra plynose pagrindinių miško kirtimų kirtavietėse turi būti paliekamas papildomas skaičius neiškirstų žalių medžių. Šiuo atveju pareiškėjai 5 metus yra mokama 759 litų už hektarą išmoką. Mažesnės išmokas gauna tie miškų savininkai, kuriems priklausančiame plote leidžiami atvejiniai miško kirtimai arba 20 metų amžiaus, ar vyresniuose medynuose draudžiama sanitariniais kirtimais iškirsti džiūstančius ar išdžiūvusius medžius. Ši išmoka yra skiriama tuomet, jei medynas yra retinamų amžiaus ar vyresnis. Ona Blažauskienė gimė ir augo Paulės kaime Varėnos rajone. Vėliau su šeima gyveno Marijampolėje. Atsiradus galimybei, ponia Ona su broliais nusprendė susigražinti tėvams priklaususi pusę valako miško tėviškį. Miškas mūsų tėvų, mes paveldėjom tėvų 30 hektarų ir kada neduodam dabar kirst plynių, norim įsaugoti vaikam, anūkam, tai pasidarėm projektų kairį ir gaunam Europos paramą. Jau 2 metus ponia Ona gauna paramą pagal priemonę Natūra 2000 išmokos už 6 hektarus miško, kuris yra Dzūkijos nacionalinio parko teritorijoje. O kaip apie paramą sužinojo jo šeima? Mes ilgai šito nežinojom, bet paskui kreipėmės valymui į Dzūkijos miškai, kaip pasakyti, direktorių tą, ir ten projektuką pasidarėm, jie mums miškai išvalė ir patarė, kad nekirst va jo tautų plynių, kai mes jau norėjom nekirst. Pretenduodami paramą pagal priemonę Natūra 2000 išmokos, pareiškėjai turi įsitikinti, ar atitinka paramos gavėjams keliamus reikalavimus. Miško plotas, kurį valdo pareiškėjas, patenkantis į Natūra 2000 teritoriją, bei kuriam taikomi papildomi draudimai ir apribojimai, turi būti ne mažesnis kaip pusė hektaro. Teikdami paraišką paramai gauti, miškų savininkai taip pat turi parengti miško valdos miškotvarkos projektą, kad šis atitiktų saugomos teritorijos režimą. Tiesa, 2011 metais buvo padarytas palengvinimas miškininkams, kurie valdo nedidesnį kaip 3 hektarų mišką. Jiems miškotvarkos projekto parengti nereikia. Tuomet pakanka valstybinės miškų tarnybos pažymos. Paraiškos paramai pagal šią priemonę šiemet buvo renkamos pavasarį kartu su žemės ūkio naudmenų ir pasėlių deklaracijomis. Miškų savininkai turėtų nepamiršti, kad rūpindamiesi savo valdoje esančiais miškais saugomoje teritorijoje, jie gali kreiptis ES paramos kitais metais. Taip pat, norint gauti paramą, reikėtų atitikti tinkamumo reikalavimus. Pagal Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonę Natūra 2000 išmokėta per 3 milijonus litų paramos. Visam programos laikotarpiu šiai priemonei skirta apie 82 milijonus litų.